Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš, Mr. Distro, ir šiandien žaidžiam Minecraft privačiame LTP serveryje. Ir jo, turbūt pastebėjot, kad mano balsas šiek tiek užkimęs ir žinokit, aš labai krenkščiu, bet, na, nukentėjo dėl pasitarimų, kur šiek tiek papasakosiu vėliau. Ir jo, pirmiausia pasakysiu tai, kad dar tris kartus miriau. Miriau nuo pigmenų, ieškodamas vidar skeletonų, buvau vieną nužudęs, turėjau vieną skull ir paskui, karo, čia prasidėjo. Ir šiaip ne taip su Arno, tai yra su Liudo pagalba mes, na, šniaukšlio pagalba mes sutvarkėm tos pigmenus, jie dabar nebe agresyvus ir vėl galime nether įeiti, ramiai būti, bet faktas tas, kad buvo, na, servo lagas, aš šoviau į skeletoną, tas skeletonas mane, kaip sakant, ignoravo ir užėjo pigmenas dėl to lago, tai toks ir gavosi. Tokia gavosi mirtis, praradau visą savo gold chestą, ne chestą, kurį buvau enchantinęs, praradau du swordus, vieną tą looting 3, ten sharpness 4 ir kažkoks dar ten buvo smite, atrodo, ar kažkas, ne, gal ne smite, nu žodžiu. Ir dar vienas tai buvo paprastas, tiesiog su sharpness kažkeliais. Na ir vienu žodžiu, man reikės pradėti iš naujo viską enchantinti. Ir šiandien mes pradėsim nuo to, kad aš pamėginsiu suenchantinti lanką vėl. Kadangi aš turiu šiokių tokių lankų nuo skeletonų fermos, kur aš tiesiog praleidau nemažai laiko ir dabar bandau tiesiog sujungti. Taip, čia 12 levelių, čia 16, čia 18, čia 18, čia 17, čia 15. Aš noriu padaryti Power 5, Infinity 1, Flame 1, Unbreaking 3, Punch 2. Tai turėtų būti maksimalus lanko enchantas šiuo metu, kai atsirado, kai mes esam šitam snapshot'e, taigi vienas tokių dalykų, dar kažką padariau, tai šiek tiek pasikasinėjau su stik smėlio, įsilydžiai, užsikepiau. Turiu dar porą vis dėlto tų darbinių piekeksų, na, Fortune 3 vieną, turiu Efficiency 4, Unbreaking 3. Gerai, kad aš buvau sugalvojęs, kad pasidėsiu Fortune 3 piekeksą ir Silk Touch į savo skrynę. Ten turėjau tik darbinį piekeksą, bet, nu, nieko nepadarysi. Turiu šitiek deimantų, pardaviau porą stekų Vilnos. Vienam ir kitam, tai pas mane yra kaina 3 stekai, bet kurios spalvos Vilnos. Vienas deimantas. Tai čia raudona, čia taip toliau, na, vienu žodžiu, visko po truputį. Ir jo, mano planas turėjo būti biškai kitoks pagal viską kitą ir dabar mes keliavom į spawną, parodysiu šiokių tokių naujovių. Serveriai vyko šiokių tokių permainų, šiokių tokių diskusijų, žmonės buvo nepatenkinti, aš buvau nepatenkinęs, kiti buvo nepatenkinti. Na, šitą nether matėt kaip ir mano... Ta keli dabar visi maždaug žino, kur aš gyvenu. Sorry už šitą loadingą. Chunk loadingą, nes biški pasikeitė Minecraft'o mechanikos. Ir mano balsas vėl pradeda gliučin. Tai nežinau, kiek ilgai išėjus prašnekėti, tai va. Įėjom pro čia, mato mūsų nether portalą, kuris anksčiau buvo atrodė kitaip šiek tiek. Tai jeigu nepatingėsiu ir nepamiršiu, kad reikia man tą įeditinti, tai jūs turėtumėt matyti tokį kaip ir video. Iš to, kaip mes čia... Darėm tvarką su tuo portalu. Aš žemėm kalnyje. Aš čia. Karo čia, ferverkai. Silpnai. Palaukit. Ne, palaukit, aš einu iki dykumos pizdu. Čia buvo kažkas, ne? Toj pusė. Kas čia ką pakasė? Paskui čia atsirado... Nenoriu rodyti ženklų, nenoriu dar nieko čia teikti, kaip bus ar nebus. Tai va čia šiokios tokios kolonos. Čia įsiaiškinam gyvena The Kingas, ten Moka ir ten Polksir. Buvo šiekių problemų ir jo. Praktiškai dėl šito aš iš pradžio atėjau. Na, aš nekėsim, kai aš naisiu turbūt pradėsiu keltis levelį, nors ten nelabai ir įdomu bus. Kažkas paliko arklį. Čia buvo kažkas pastatęs pasatą, na, jis tikrai apgremėzino, tai mes sutarėm maždaug serverį, kad visus darbus, kuriuos atlikinėsim spone, mes nutarsim visi bendrai, arba tie, kurie, na, kaip, bus atsakingi už dizainą, už spono tvarką, už grožį, už takelius, už apšvietimą ir panašiai, aptarsim visi kartu, bus balsavimai už takelius, tarkim, padarysim 3x3 blokus, kaip, na, tarkim, tą kelią norim padaryti, ne? Tai 3x3 yra tas patternas, tarkim, plotis ir, tarkim, rėmai iš šonų, nu, tai 5x3. Ir jeigu norėsi, pridėsi lempas, jeigu norėsi, padarysi dar porą, na, kiek norėsi tą kelią, tiek padarysi.
Ir paskui sudėsim čestus ir juos įdėsim knygą, kur žmonės pasirašys kas už. Tai tokia pagrindinė idėja, na. Nes taip pat liktai sutarėm, kad darysim balsavimą dėl rotušės atnaujinimo, nes, na, vis dėlto, rotušė statyta gana seniai. Ir, na, jau dabar, kaip sakant, šiek tiek susilieja, atrodo šiek tiek prastesnė, niuresnė negu kaip ir Nariaus pastatas, negu visi aplinkui esantys šie pastatai. O aš keliauju dabar, šiek tiek dar apsižiūrėsiu, čia kažkas vyko. Čia liktais marinozas ant stato ten ta. Su marinozu irgi buvo visokių bairių, buvo su keletas žmonių, keletas bairių, tai nežinau, šiek tiek keisim whitelistą, šiek tiek keisim, na, žodžiu, įvesim tvarką, nes man nepatinka, kitiems nepatinka, kai kurie savivaliavo, tai dabar to nebeleisim, bus gražu, tvarkinga, sistematiška, būsim graži didelė bendruomenė, tai va, šitas namas šiek tiek, čia plaukit, kas čia gyveno, pamiršau, penis, čiagi buvo ženklai, kam aš jau, reikėjo paskaityti ženklus. Kas čia gyveno? Šalniukas, va, tai paskutinį kartą lankėmės atrodė šiek tiek kitaip, dabar čia daugiau visokių rūsių įsirengė ir panašiai, tai žodžiu, aš dabar keliauju iki XP fermos, kadangi tenai kaip ir turėtų būti paslaptinga, ne visi turėtų žinoti, sustiksim tenai. Na kągi, mes grįžom, taigi dabar esu prie mūsų skeletono, kaip čia, spawnerio. Čia šiek tiek turim enchanting table, tokia kaip ir setupą, turim iron anvil, kurį aš padėjau ir čia mano ženklas, paskui čia atėjom, aš įrengiau kaip ir rušiavimo tokią trumpą, nu, mažą sistemą, kurią žmonės turėtų praplėsti, jeigu kada nors čia reikės, čia va mūsų skeletonai, kur mes juos daužom. Tai jo, aš čia kažkada dirbau, kai tiesiog laukiau savo XP, anksčiau grindinau dar čia iki šito snapshoto, iki 14W02C atrodo. Tai jo, tai kas čia vyko, ką aš čia dariau, tai iš pradžio atėjau, tai čia buvo vienas lygis, dabar čia, blemba, neturiu aš savo pikekso. Tai čia yra half slabai, ant jų gali būti tamsu, gali būti net visas kambarys tamsus, bet jeigu yra half slabai, ant jų nesisponina niekas. Paskui čia uždėti irgi half slabai, nu vat, vat half slabai, va tokie. Tai čia irgi uždėjau, kad nebūtų dviejų tarpų ir negalėtų niekas spawnintis. Ir tarp kitko, vieną kartą miriau aš būtent čia, vien dėl to, kad kažkas čia buvo prakasęs sieną palikęs, o aš tiesiog savo ramiai ateinu iš va čia, va ateinu savo šalalalala, čia net kreipiau dėmesio, nuėjau pasitikrinau tą atsistoju, čia maždaug ir nuėjau kitą monitorį žiūrėti, man atrodo, ar šniaukšnio ar arno video, nu kažkieno video nuėjau žiūrėti. Ir tik paskui pareinu žiūriu, you're dead. You have been slain by a zombie. Na, ir zombis atėjo, atsisponė, nu, aišku, mane sulupo. Atėjau, atgavau porą daiktų, net gavau tupi keksų ir vėl sėdi porą valandų čia enchantinį ir, nu jo, praleidė gaišti tikrai nemažai laiko, tai tai jo, tai kokią šią sistemą padariau? Tai jo, čia mes turim strėlių eilę, tiem, kam reikės strėlių ar panašiai. Kodėl lankai visų random sudėti? What the fuck? Aš prašiau už, nu, gyra aiškiai parašyta, strėlių eilė, tai ką čia daro tie lankai? Taigi tu čia stovi AFK 30 minučių, tai vietoj to, kad paimt kiekvieną lanką, paimt va... Paimt tiesiog, nu stovi vis tiek AFK beveik nieko neveikint, pasiimt va taip, repairint iki pat pilnumo ir paskui panaudot su bet kuriuo tik, bet kokiu kitu lanku. Tu išgauni vieną lanką vietoj visų šitų. Nu jo, čia irgi jūs. Ir niekas va nenori praplėsti, aš įprašiau, jeigu trūks vietos, plėsti čia gilyn. Nieks nieko neplečia, o deda čia iš šonus. Nu žinokit, jeigu aš pagausiu, kuris čia taip daro, tai aš nežinau, ką aš jam padarysiu. Nes aš specialiai tvarką įvedžiau. Iki šiol čia buvo bardakas, nes čia visokie random knygos, random itemai, random lankai, random čestai. Ir čia buvo, nu dabar jau biškiai mažėja, bet čia buvo bardakas. Visi ateidavo, atneždavo, bet kur viską sudėdavo iš karto. Ir ateini, va dabar aš ateičiau čia ieškoti arrows ir man čia lankai. Nu ir ką man reikalingi? Nu su kaulais, tai kaulai. Jo, čia mes turim nemažai enchantintų lankų. Ir aš dar šiek tiek paieškosiu, nes kaip matėt, mano lankų repairinimas ar, na, sujungimas kainuoja 18 ir panašiai levelių, aš tik nenoriu laukti. Mes čia turim tikrai nemažai šitų čestų, nemažai visokių itemų. Turbūt reikės visus leather armorus jau mesti kažkokią tai sistemą, galbūt kas nors padarys, jeigu... Nes aš tiksliai nežinau, kam šitą čia priklauso.
Ir jeigu jisai, tas žmogus norėtųsi, turėtų, galėtų padaryti lavos kaip ir šiukšlinę, kur visi daiktai tiesiog paima, nukrenta, kurie nereikalingi, na, rušiuojami. Nes tikrai, man rodos, mums nereikia leather item. Na, chain, iron ir gold, tai jo. Bet aš asmeniškai dabar liksiu prie iron seto, nes ironą šiek tiek daugiau defense duoda. Tai tikiuosi ir geresnių enchantų. Pasiėmiau vis dėlto mažą, ką baigsis anvilas, pasiėmiau šiek tiek knygų, pasiėmiau lapis lazulį. Ir jo, dabar pasieškosim lankų. Taip, kokio aš jo turiu? Nežinau, kurį kaip pagrindą naudosiu, ar šitą, ar šitą. Ar šitą. Breaking 2, power. Infinity flame. Na, žiūrėsim iš tikrųjų pagal situaciją, aš galvoju power 3, infinity ir flame. Tai man reikėtų dabar atrasti, kad būtų punch 1 arba punch 2. Punch 1, breaking 2. Arba būtų vos ne visi kartu sudėti vieną vos ne lanką jau. Ir aš tiesiog galėčiau atnaujinti, tarkim, būtų punch 1, power 2 ir flame 1, kitam lankė būtų unbreaking 2 ar unbreaking 3, power 2 ir taip toliau, na, kad galėtume. O. Turim punch, vieną turim, unbreaking, šituos galim sujungti. Man atrodo, ir gautųsi tasai mums, ko mums reikia. Jo, na, eikim, pažiūrėkim į šitą. Anvil, tai power 3, 11, ok, 5. Ir jeigu dabar dėsim, tai kino 16, na, bet šiek tiek mažiau negu prieš tai 18 ir 16. Ir kurią tikme, kurią linkme sudėsi, tai šiek tiek skirsis. Sveikinim su Varium. Tai va, aš šituos sujungsiu dabar, tai gausis power 3, infinity 1, flame 1, punch 2, unbreaking 3. Prie to aš dar pridėsiu kitą punch 3, kad gautis, tai yra ne punch 3, o power 3, na, čia iš tikrųjų, kuriems sudėtinga turbūt suprasti. Bet dabar tarkim power 2, su power 2, ne, nors radom power 3, matot. Tai kol kas paimsim power 3, kadangi tokį turim. Iš tikrųjų, labai labai pigiai kainuoja, tai kodėlgi ne, kodėl to nepadarius. Aha, 6 levelių. Ok. Na, tikrai, tikrai nedaug levelių ir šitą fermą, kiek pastebėjau, nėra pati efektyviausia. Ir ypač dabar, kai šiek tiek pakoregavo XP levelius, pakoregavo fermas ir panašiai, nes tarkim, anksčiau būdavo, kad tu 30 levelių pasiekė ir tu paskui vėl visus 30 turi išnaudoti, kad uženčiandinti kažką. Dabar kainuojama 3 levelius. Nuo 30, tarkim, 7, jeigu max levelio toks enčiantas gautasi. Tai nuėmus tos 3 levelius, jūs turėtume dar surinkti 100 XP daugiau. Ir Androidas anksčiau būdavo 100, kažkas apie 60 skeletonų, ar 160 zombių, ar 160 bet kurių paprastų mobų, kurie yra, na, kurie yra čia serve, apart Blaze'ų, Blaze'ų būtų reikėję dvigubai mažiau. Ir Enderman'o nebeprisimenu jau tų tikslių skaičių, bet kažkas tokio, tai Hulkam Power 3, dar vieną, nice. Tai jo, dabar šiek tiek turim levelių, galim šiek tiek padaryti. Na, aš maždaug taip žaisiu čia ganėti ilgai, tai anksčiau buvo problemų, bet dabar kaip ir matau, kaip ir nebėra. Čia 22, net to reikia. Power 4. Ir reikės dar vieną power 4, kad sujung kartu, ir tada bus power 5. Bet dabar, man atrodo, šitas jau brangiau kainuoja, tai dabar reikia 17 levelių, kad prijungt šitą, ir paskui power 4 knygą pasidaryti. Kuri turi ne knygą, o šitą. Nors aš knygą irgi turiu. Tai power 3. Power 3, sujungsim power 4 ir bus power 5. Power, power. Power 4 ir power 4. Va šitas tris, šituos tris lankus sujungsiu. Turi gausias pilnai repairintas lankas. Ir aš paskui jį kaip nors pavadinsiu, vėl ko gero destroyeriu, nes Kaip sakant, senuoju destroyeriu aš pasinaudojau ten gal tik 5 minutės, kol nemiriau. Tai jo, ir jo, mes čia turim kai kurios skeletonus su asmeniškai man tai, vat, nesuprantu, kodėl va čia kažkas nuėmė blokus. Kai yra čia blokai, įtemai neiškrenta, jie krenta tiesiai į hopperį. Ir tada problemų nelieka. Nu, suprantu, kad iš čia, nu, šitas, nu, nežinau. Nežinau, kas šitai padarė.
Nežinau, kad šitokį vardaką padaro, nu atrodo, aš ir padariau ir tvarką, ir įvedžiau, ir šiek tiek rušiavimą, nu. Būk žmogus, sugaišk 5 minutės laiko iš savo to AFK būsenoje, kai tu stovi, kad, na, sutvarkyti viską. Tai jo, kol kas tiek ir aš dabar palauksiu, kol užinčiantysiu pirmą 30 levelį. Na, padarysiu lanką. Kai padarysiu lanką, tada vėl surinksiu, kad būtų 30 levelis ir mes tada enchantinsim kažkurį sordą. Bet kiek pastebėjau, tai parodysiu jums tokį prikolą. Bane of Atropods. Kad va šitą išvengti, na, mes jo, jeigu taip dabar turėtume 30 levelį ir 3 tapis nezūdai, mes gaunam Bane of Atropods. Šitie du yra tikrai tragiški, Smite 2 ir Unbreaking 1, man to nereikia. Bane of Atropods, nenoriu nei ant šito, bet kurį uždėjus kardą mes turim Bane of Atropods. Norint tą išvengti, aš turiu enchantinti kažką kitą. Ir aš enchantinsiu knygą turbūt. Ne, nu, geriau Protection 3 arba Sharpness 2 arba Efficiency 1, jau daug geriau negu Bane of Atropods. Tai jo, taigi, susimatysim netrukus. Na ką, mes vėl grįžom ir galų gale aš jau 30 levelio, aš tikrųjų užtrukau labai ilgai, kol, na, užmaksinau savo lanką, mes jį dar galbūt pervadinsim, bet pirma, aš ką nors užinčiantinsiu. Sižiūrim, nieks nepasikeitė, Bane of Atropods. Da pašoltų, žinai kur? Enchantinam knygą. Jau Unbreaking, ne, Protection 3 yra geriau negu kas nors kitas. Pažiūrim dabar ką gausim, dabar gausim Sharpness 4, nu, Sharpness 4 jau yra geriau. Kaip veikia, kas nežinot, tai būtinai 3 lapis, na, dabar pagal levelio, čia rodo kiek levelio reikalaus. Ir kiekvienas iš šitų reikalauja dar po 1 arba 2 arba 3 lapis azulai. Tai rodo mums dar Sharpness 4 ir daug taškis, tai garantuotai gausim Sharpness 4 ir galim, turim tikimybę gauti porą kitų enchantų. Tai vienintelis dalykas, jeigu jūs norit praskipinti tą enchantą, jūs galite, aišku, uženchantinti ir vieno, ar ne, kuris naudos tik vieną XP levelį, galite uženchantinti ir dviem, na, bet aišku, Bane of Atropods nereikės. Tada enchantas prasisuks, prasikeis, kiti, jeigu kas nors nori tai padaryti, tai tiesiog aš patarčiau įsidėti tokį Iron, ar kažkokį kitą, ar Wooden Wasnes Sword, ar Cobblestone, kažką tokio, kad galėtume tarp galų galę pikeaksą, shovel ir panašiai kitus įrankius, kad praskipinti būtent to, ko jūs nenorit, ir paskui galėtumėte išmesti ar kažką tokio. Tai jo, aš dabar taip, man reikia Protection, tą turim, aš man rodos ir neiminsiu iš karto savo bow. The Destroyer. Wow, 5 leveliai, nu jo, čia kadangi turim 5 enchantus, turbūt. Tai jo, aš dabar likau ties 22 leveliais ir ko gero, anksčiau ir vėliau man reikės pasigaminti ir antrą lanką, na kaip matot, aš dar šiek tiek porą kitų lankų pasirinkau, jos atsidėsiu vėliau, kad galėčiau antrą atsarginį variantą pasidaryti, nes kai dabar pasibėjau, dažnai mirštu, tai man jų tų lankų reikia, nes tikrai pagrindinis damage'as yra iš toli ir aš vis dėlto tapau, na, biški geresnis kaip ir lankininkas, jau galim pavadinti, biški geriau pataikau. Tai jo, dabar mes dar palauksim, kol aš užinčiantinsiu. Kol surinksiu 30 levelių ir pradėsim enchantinti kažką iš šitų. Taigi, gerai, grįšim netrukus. Na ką, mes vėl grįžom ir vėl galų galia 30 levelis ir šį kartą nedar išstreamina, taigi pasakykit žiūrovai high streamui, aišku, jūs jo negirdit ir nemantysit, tai va, mes dabar bandysim enchantinti savo sordą, norėjau tiesiog parodyti, kad 3, 4, Sharpness 4 ir tik Sharpness 4, na, šiokį tokį sordą turim, dabar ką gausim, jeigu enchantinsim, Unbreaking 3. Gal ir nieko, gal, ne, nu jo, Unbreaking 3 yra geras dalykas ir jeigu ką aš enchantinsiu vieną iš savo armoro dalių, nes nu, tikrai Bane of Atropods tikrai man nereikia, tai jo, vėl grįšim tada, kai aš pasieks 30 levelį. Na ką, ir vėl grįžom ir vėl 30 levelis ir einam enchantinti trečiąjį daiktą, taip, kardas, Unbreaking 3. Sharpness 4, Unbreaking 3, nu jo, šiek tiek geresnis negu tas, nes gavom Unbreaking. Ir gaila, negavom Looting 3, man reikės paskui kažkada nuo kameros padirbėti ir jo, man rodos, tiek šiam kartu vis dėlto aš nerodysiu, kaip aš enchantinsiu visų savo setą, nes tai bus ilgas nuobodus darbas laukti, va tų trijų levelių, kai jie pakėlė su 100 XP visą bendrą sistemą, tai dabar mes tikrai užtruksim daug ilgiau negu anksčiau ir jo, mėginsiu galbūt dar vieną kartą pasidaryti, arba galbūt enchantinsiu knygą, nes man tikrai reikia Looting 3, aš noriu eiti žudyti slaimų, arba eiti žudyti Withers skeletonų, kad gautume Withers skulls. Tai jo, šitas su Thorns.
Tai jo, jeigu patiko video, nepamirškite paspausti patinka, pasidalinti su draugais, bei palikti komentarą, ar jums tai patiko, ką siūlote man daryti, kur plėstis, kur galų gale apsigyventi. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų susitikimų. Ate.